Gal kažkokį įspūdį, ponas, pasakytum? Sunku. Kas sunku? Tiek pertraukas dirbti su tokio motociklo, eiktų peklam. Trūksta žmogaus svorio. Nešioja? Nešioja. Reikia dirbti, ruoštis ir galim bus važiuoti į trasą. Gal į Dakarą? Gal kitą sykį. Anksti dar Dakarą. Oi, bet nice. Vargom, remontavom, galų gale pradėjo važiuoti šedevras ir paprašėm Dakaro piloto pratestuoti. Vyksta testavimas. Naujos technikos praktiškai. Ne gamykla, bet gavosi puikiai, žiūrėk, lėkėkai išpratėjom. Gerai, aš tokį turėjau. Dar jeigu būtų kaleskė varoma, tai iš viso. Tik verčiai vieną pusę, kitą. Ne, o, tai čia taip turi būti, čia gazas toks. Svorio reikia kaleskį, kad tau nevartytų. Tai va, svoriai stovi visi. Ir matai, neuždėjau, pamiršau pagrindinis dalykas, tarpinės po bako. Tai čia, zin, gal karbas biškį pareguliuoti.